And so here I am, finally here at Rasta. It's extremely lovely, I have to say. Many good people. Well, unfortunately, the rain's picking up a bit. So, man, right now you're in Romuva Central. Yeah. It feels good to be here. Yeah, doesn't it? Good vibes, man. Positive. Old school. Actually, you want to hold on to the camera while I open it? Labai šiandien tikrai gerai metai, daug mergaičių išėkė, nes iš tiesų vainikų labai daug pasibarsi tos gražios mūsų kūpolės. Bet dabar einame palengva visi prie aukuro, reikia mums pagerbti ugnį. Dabar atėjo jau žolynai, kūpolė, mūsų gražiai dainuota, pagerbta. Einame į kitą šventės etapą, išėkime ir garbiname ne kelias gamtos veiksmės. Tai yra žolynus, ugnį, vandenį ir saulę. Pagerbsime. Ugnis tikrai yra nepaprastoje vietoje sukurta. Didžiai kokio aukuro vietoj prieš daugelį šimtų metų.